dar bėg lėktuvas, nu pusruštis, tai mums sakė, kad galėsime. Kaip ir Edvino galva. O ten, nu, bet ten galėsime atsigauti per visas keturis šitas, tai įsimiksim jau čia visą galionę. Čia jau išrezervuotava, mano. Čia mano. Mano. Tu iki išrūtis jau. A few moments later. Se encuentran en el área de su asiento. Aš bandau dėrėtis, o jį visai, kad visi nori apgaudinėti. Tai šaunuotis. Įsėdami taksi oro uoste, tai mums gaunas apie 30 eurų iki mūsų viešbučių, nes gaunas 17 km, ne maždaug. Tai čia sakė, pas mūsų normali kaina. Atvarėm į viešbutuką. Belen kokio dydžio. Čia yra erdvės, atskiros. O va ten yra Edino kazino, į kurį nori varyti. Va kaip atrodo mūsų viešbučio, pirmojo viešbučio registratūra. Varom užsičekinti, įdomu, kur mus čia apgyvendins, kai tokia dydžio teritorija. Ką dalyti? Pažiūrėk, čia vestuvės galima daryti. Žiūrėk, jau mums paruošta vietas. Žiūrėk, galėsim. Galėsim vestuvės čia daryti. O tai, kad mes bele kur einam, mes išrinkime. Palauk, viskas jau galima įsimti, kaukti vaisių. Ar tu žinai, kad mes einam belekui? Labai didelis miestelis. Bet labai nice iš tikrųjų. Dar gerai, kad pasiėmėm VIP kambarį, tai ten su džekuzi ir pirtimbus. Nu, dalyte, darykite duris. Ir eisim valgyti. Let's go. Gerai, ten turėsim laukę baseiną privatų. Iš karto atskridę varim į papadimį, aš pasižiūrėkit. Nu, jūs eiti norit, bet tikrai kitus paiksliuko. Aš kaip jauduosiu. Ir šiaip mūsų šitą visą teritoriją. Va yra mūsų. Gultai, beta jūra. Tu prasme, ką tik prieš kelias sekundės užlipo, aš telefoną nulaipinau, Edna sumarė valgyti, tai čia užlipo ir mano omletą pagrebė. Nu, davai, pasim. Davai, jeigu toks drąsus. Dar, atnešk arčiau. Davai, ne tik dar. Va, ir va, tai va, kapuoja. Jis visą nurijo. Sakė, jiems patinka omletą. Sakė, tas padavėjas sakė, labai patinka omletą. Tai, tave, tu patinki. Aš kiaušinis, ne. Aš kiaušinis. Pagaliau atsigavom, išsimiegavom po ilgo skrydžio ir varom pasimėgauti paplūdimyje gerų orų ir labai gražiai jūrą. Galėsiu papasakoti šiek tiek daugiau apie kelionę. Tai, einam. Kaip tavo kepuraitė gerai atrodo šitoje aplinkoje. Labai iš toli įtraukti pilvą. Žinok, kaip gerai atrodo. Vau. Pasižiūrėk, tokie mes rojaus kampelė esam. Mūsų pirmasis viešbutukas, kuriame apsistojom, nes norėjom pačilinti daugiau.
Žinok, norėjau sakyti, kad neperdada vaizdo kamerą, bet žinok, turi perduoti, nes atrodo nerealiai. Opa, dar kartelį kažką, bačiata, opa, čia tas bačiata kaip šoka. Bačiatai nerealiai. Pagal planą buvo pasakoti apie kelionės pradžią, apie mūsų visą planavimą, oro uoste, kai skrisim, bet mane netikėtų užpuolė migrena ir visiškai buvau kaip negyva, leisgyvė, tai jėdnusime tik tam 4 valandas po viso oro uoste, kad galiausiai išlauktam tų skrydžių ir atskristumėm va čia. Tai išsimiegojom, išsigulėjom ir dabar šviežia galva, galėjom atsigulti po paplūdimį, mėgautis saulę ir oro. Tai dabar trumpai jau pasakos, kaip mes nusprendėm į Dominiką atskristi. Tai žiūrėjau, tiesiog aš žiūrėjau, norėjau keliauti, nesvarbu, kur buvo pradžioj, tai nesiūlė Egiptai, Tenerife, aš iš karto atmečiau, nesakiau, man ten kaip antra Lietuva, nes dabar labai daug lietuvių ten keliaujančių. Ir dabar kitas variantas – Dominika ir Meksika. Tai Meksika uždėl atvirtinė sakė, dabar visai tokie ten susišaudimai ir man vieną parašė merginą sakė, kad dėliai būna pašaudę netyčia turistus, bet jie tik netyčia, tipo. Tai galvom, gal geriau važiuojom Dominiką, čia bus kažkiek saugiau ir nematyti visiškai šalis, mažiau žmonių keliaujančių čia, tai mažai žinom, tai galvom, pakeliausim, pamatysim gražiausias vietas. Tai kadangi mes ekspontu sugalvom keliauti, tai mūsų biletas kainavo 850 eurų pirmin atgal vienam žmogui. Gal ir būtų geresnių variantų, bet kadangi mes pas sekundę pirkom, tai nebuvo labai iš ko rinktis ir galvom, ai, imam, nesvarbu. Viešbučio mes iš vis nežinojom ir neturėjom jokio varianto, tiesiog bookinge vis matydom, kad yra visai nemažai variantų ir galvom, ai, jeigu ką oro uosį užsibukinsim, tai taip ir buvo. Mes oro uosį pasižiūrėjom, kad davai 3 dienas užsibukinam kur nors pačilinti, kur galėtume prie baseino pasimaudyti, pailsėti, atsigauti ir tada pasižiūrėti, kur galim keliauti. Tai mes 3 dienas planuojam būti va šitam viešbučiu, kur yra viskas skaičiuota, galim čilinti, nieko labai daug nesijaudyti ir po truputį planuoti kelionę. Tai va, tai planas toks yra. Žiūrėsim, kaip gausiu liau, būsim čia 3 savaitės. Pica nica iškepta. O ką jūs, žiūrėjai, prisikvietė draugų, kad iškartų? Reikia dalintis pica, gramai kažmai. Kaip gražiai paėmė. O dalė, big money, dalė. Eurą, doleris. Žiūrėjom. Čia ne. Ne. Eik, tu sako. O kodėl? Karo čia vaidėjom, kad laimėjom.